Sveiki, brangieji. Noriu šiandien padėkoti Šiaulių apygardos teismui, kad leido man, patenkino mano prašymą, mano advokatės prašymą, leisti man prieiti prie mano konfiskuoto kompiuterio, kuris buvo konfiskuotas po mano pasisakymų prieš Seimo rinkimus 2024 spalio 10 dieną. Tai daugiau negu 1,5 metų. Ir aš negalėjau prie to kompiuterio prieiti ir išsimti medžiagos, kuri būtų padėję man gintis. Tai dabar leido man pasimti kompiuterį. Tai nepasimti, o prieiti prie kompiuterio. Ir gausi taip, kad aš priejau ir pasiėmiau tą medžiagą, kurią man reikėjo, kur man svarbi buvo. Ir ten tokių dalykų įdomių radau. Kompiuterį teko IT darbuotojus kviesti teismo. Tai labai įdomu, kad mano kompiuteris, kuris buvo tikrinamas kažkokios man nežinomos įmonės, su kažkokiom spec programom, po kurių iš mano kompiuterio negalima išimti jokių duomenų į kitą laikmeną. Pavyzdžiui, aš turėjau šiandieną kietąjį diską, kur ten telpa duomenų 1 terabaitas. Tai negalėjau nei vieną failą įsikelti. Tai išsikvietėm IT darbuotojus tenais teismo. Tai bandėm su kitais, su USB rakto, tai irgi nepavyko. Įdomu, ar ne? Įdomu. Tai su telefonu nusifotografavau, ką galėjau. Tai ir tiek žinių, kaip sakant. Kaip čia pasakyti? Vien jau, kad man tą kompiuterį tik dabar leido prieiti prie jo, jau daug ką pasako. Kad negalima duomenų jokių įkelti ir išsikelti iš mano kompiuterio. Irgi daug ką pasako. Ir dar kiek žinau, tai įmoniai, kuri nežinau, kam priklauso, dar buvo sumokėta nemažai pinigų už tą patikrinimą mano kompiuterio, kur nieko nerado. Tik vieną video padaryta. Vieną video, kur klausimas. Kaip tas video atsidūrė tą mano kompe. Nes kitų duomenų patvirtinančių tų dienos įvykių ne viena nebuvo. Kažkaip tai. Įdomu, ar ne? Šitą pasiaiškinsim teisme. Kodėl čia kas įvyka? Ar kartais nebus tiesiog tas video man įdėtas tam, kad konfiskuot mano daiktus? Nes aš tai nepamenu, kad būčiau dėjusi savo kompiuterį šito video. Dažniausiai, jeigu aš keliu kažką iš savo telefono, prisijungus prie savo kompo, tai išsikelia viskas, kas yra mano telefone. Kas turi Apple kompą telefonus ir jie yra surišti, tai visi duomenys automatiškai persikelia. Tai bus įdomu šitas atvejis. Pasidomėti, kaip čia įvyka. Kodėl vienas video yra įdėtas, o kiti duomenys yra ištrinti. O gal iš viso jų nebuvo? Kaip ir to video. Tai kokiu pagrindu tai jūs man konfiskavot kompiuterį? Tai pasiaiškinsim. Nes paskutiniai duomenys mano kompiuterį kokie yra, tai yra rugsėjo 20 dienos. Rugsėjo 20 dienos. O tas video buvo darytas spalio pradžioj. Tai kur visi kiti duomenys? Laimingai.